puošia vaikai. Bravo darželiui. Žiūrėkite vietas, kiek jų daug. O, čia nuolynės, kaip skanu. Mamos visokie žemai, grybus kanakste. Piekų žiedai tinka ir vasario kašinimo. Žiūrėkite, kokia nuostabi eglė. Kokia graži, kokia aukšta. Net gražiai mato kokią gražuolę. Žiūrėkit, vaikai, kiek daug grybų. Liaukšės lašės supilvotas, sukirmėjo mano kotas. Musmere esu graži, manęs valgyt negali. Voveriška, aš ketona, mano nesupūva šonai. Aš esu vardu papausis ir labai nemėgsta paus. Rūmėtė labai šauni, į saulutę panaši. Aš paberžęs, kaip kareivis dažas mano pakelė. Mano vardas Padavikas, aš visų grybų polkonikas. O eglė leido savo dienas vieniša, dieną šildydamasi saulutėje ir naktį stebėdavo žvaigždes. Tačiau vieną dieną eglės ramybė buvo sudrumsta. Nebijok manęs, aš nieko blogo nenoriu daryti. Tik norėjau pasakyti tau, tu labai graži. Gražesnis dar nesu matęs. Mano vardas Žaltys, o kaip tau? Aš Eglė. Malonu susipažinti. Man taip pat. Vargšės eglės širdis daužėsi. Neverk mano žaloje, aš niekur tavęs nepadėsiu. Surasiu tave, kur bebūtų. Mano gyvenimas be tavęs nevertas nei skambino. Tu esi mano saulė ir mano šiluma. Niekas mūsų neišskirs. Visa šeima ruošiasi kūčių vakarai, susėsim visi prie šventiško stalo. Kas čia bus? Čekotis. Iš tos tešlos kesim kūčiuką savo duoną. Ar kada paragauti? Tuoj senelė, noriu pažiūrėti, kas grėsmės eibos. Dukrelė. Ruoš. Silkė. Aš čia, mano mylimoje, žadėjau tau atsirasti tave. Bet tavęs mano gyvenime nėra prasmės. Pamačiusi žaltį, eglė labai apsidžiaugė.
mylimosios. Plyštančia ir skausmo širdimi keliavo, kur akis veda, nebeturėdamas vilties, kada nors pamatyti savo eglutę. Oi, ar nematai, kalėjine? Ei, kas gi nutiko? Atsiprašau, ponas Dieve, jau nieko nematau. Gal ko toks liūdnas? Gal kas nuskriaudė? Mano eglė žmonės nupirko. Aš žinau, kaip tau padėti. Tačiau nebus jokio kelio atgal, nesvarbu, ir kaip tu to norėtum ir manęs prašytum. Sutinku, su viskuo sutinku. Tik norėčiau su juo būti. Tebūnie tavo valia, aš tavo norą išpildysiu. Ir Dievas pavertė žaltį auksinę girliandą, kurią jis gražiai apsuko aplink mylimą eglę. Kalėdų rytą nubudę, žmonės pamatė naują blizgančią girliandą, apsivyniojusią aplink eglę. Ji taip nuostabiai tiko prie eglės, kad žmonės, apstulbinti jų abiejų grožių ir darna, net nesusidomėjo, kad jie čia atsirado. Tada visi pradėjo dalintis dovanomis, girdėjosi smagus juokas, džiaugsmingi šūksniai, o kambario vidury stovėjo eglė, pasipuošusi spindinčią auksinę girliandą ir spinduliavo ramybę bei neapsakomų džiaugsmų. Čia šventė, širdį sušalusi, šildomis. Linkim visiems, linkiu šventų kalėdų, kai danguj žvaigždė žibės, lai angelai užmiega. Linkim visiems, laimingų šventų kalėdų, džiaugsmo vilties šviesos mūsų namams visiems. Laimingų šventų kalėdų, keliaus našties, šiltų žvaigždė. Ačiū labai visiems vaidintojams, kurie taip šauniai pasirodė. Ačiū visiems mokytojams, kurie savo darbu taip pat prisidėjo prie mūsų eglutės vaidinimo, kurie paaukojo daug savo brangaus pamokų laiko. Ačiū mokytojams. Labas, loterijos traukimai dabar.